Rūta Meilutytė pasaulio čempionė. Vos prieš pusmetį į baseiną po pertraukos grįžusi plaukikė čempionatą Budapešte baigė už nugaros palikusi visas varžoves. Smagu, labai smagu, aišku. Emocijos kalba pačios. Ukrainai patiriant nepaliaujamas raketų atakas, neatmetama, kad vėl rengiamasi pulti ir išvaduotas teritorijas. Turime informacijos, kad priešas telkia pajėgas pradėti kontrataką Charkivo link. Oslą sukrėtė teroro aktas, aukų pareikalavusią šaudinę surengęs įtariamasis islamistas turėjęs psichikos sutrikimų. Retinami viešojo transporto maršrutai stringa tolimųjų reisų plėtra. Keleivių vežėjams trūksta maždaug 1000 vairuotojų. Labas vakaras, pradedame panoramos studijoje dirbu aš, Eglė Bučelytė. Fantastiškas Rūtos Meilutytės sugrįžimas. Po 9 metų pertraukos ji vėl tapo pasaulio čempione. Budapešte laimėjo 50 metrų rungtį krūtinę. Rūta Meilutytė vėl sukūrė stebuklą. Po pustrečių metų pertraukos vos pusmetį pasitreniravusi auksinė žuvelė vėl ant aukščiausio garbės pakilos laiptelio. Po 9 metų pertraukos pasaulio čempionate vėl skamba Lietuvos himnas. Sunku iš tikrųjų pasakyti, iš pradžių kaip jaučiuosi, labai daug visko. Bet smagu, labai smagu, aišku. Emocijos kalba pačios, aišku, protas visus scenarijus, kurie nuo geriausio iki blogiausio. Tai žinoma, visada yra 1000 minčių, o šiaip jau kai reikia įplaukti, tai negalvoju, procesas. Man labai patinka plaukti ir daryti tai, ką darau. Ir labai gera, kad tai įkvėpė kitus žmonės. Puikiai startavusi Rūta Meilutytė lyderės poziciją išlaikė visus 50 metrų. Trečią kartą Budapešte pagerindama savo laiką, finišai pasiekė po 29,7 sekundės. Viena dešimtąją sekundės aplenkdama šios rungties pasaulio rekordininkę, 17-metę italę Benedetta Pilato. Bronza džiaugėsi Lara von Niekerk iš Pietų Afrikos. 50 metrų rungtį pasaulio čempionate Rūta Meilutytė laimėjo pirmą kartą. 2013 metais Barselonoje iškovojo sidabrą. Pasak olimpinės čempionės, pertrauka be plaukimo jai buvo labai naudinga. Būdavo triukšmo daug iš pašalies, iš spaudimo, iš kažkokio ir tikro, ir susikurto, o reikia truputį tylos, reikia... čia įgūdis klausytis kūno siunčiamų signalų, nežinau, man pavyzdžiui, man prie starto visai būna, kad aš mintį sako, kad aš kažkaip ištižus ten, nesijaučiu gerai, bet aš žinau, kad kūnas vis tai tiek praktikos turi, kad jis viską padarys, ką reikia. Arba, nežinau, vat, darau apšilimą, jaučiu, kad man gerai dabar, nors ir nuplaukiu daug mažiau nei prastai, bet aš pasitikėsiu, kad mano kūnas sako, kad ištenka. Tai visai, žinau, čia toks trial and error, tas kūno klausimas, bet labai, labai geras dalykas. Tai jau antras Rūtos Meilutytės pelnytas medalis pasaulio plaukimo čempionate Budapešte. 100 metrų rungtyje Lietuvai jį padovanojo bronzą.